gal visas Panevėžys, sakykime. Nes nu, nėra tokios konkrečios vietos. Visai nėra. Aš turiu daug mėgstamiausių vietų. Mėgstamiausia vieta gal yra Senvagė, nes kadangi turiu šuniuką, einu pasivaikščioti. Labai patinka Marijonų parkas, nes netoli jo gyvenu. Panevėžyje mėgstamiausia vieta yra Senvagė. Labai tikrai pasikeitė jinai, labai išgražėjo, tiesiog malonu vaikščioti. Miesto parkas, nes ten galiu aktyviai praleisti savo laisvalaikį. Miesto kultūros ir poilsio parkas. Šiame parke praleidžiu daugiausiai laiko bėgte, pėstute, važiuojant dviračiu ir labai smagu sutikti kaskart tų pačių veidų. Turbūt kaip ir dažno panevėžiečiai yra Senvagė ir Laisvės aikštė. Aš labai džiaugiuosi praeidama pro Laisvės aikštę, kai ten matau daug sėdinčių senolių, gurkšnojančių arbatą, šnekučiuojasi jie ten, jam taip smagu, jiem nebėra kur skubėti ir jie ten taip smagiai leidžia laiką, tai man tiesiog taip yra labai labai šaunu ir aš pasižiūriu, man labai patinka. Nuo vaikystės man Skaistakalnio parkas vis dėlto, nu, ten būdavo supinės senių, dabar ten irgi patvarkyta žaidimo aikštelė padaryta krepšinį. Nu, toksai žalias visas tasai parkelis, man jisai jaukus. Aš mėgstu tą parką. Senvagė. Yra kur pramogos pasivaikščioti. Tiesiog labai puiku, labai gražu. Labiausiai pasikeitė miesto centras ir miesto parkai atsinaujino dviračių takai. Sporto aikštelės. Panevėžys labai išgražėja. Pasikeitė pastatai, atsinaujino gatvės. Labai smagu, kad mieste išliko dar tiek daug žaliųjų zonų, kur žmonės gali ir pailsėti po dienos darbų. Blizgučių daug kas atsirado, blizga, bet kad labai jau būtų kažkas stebuklų, tai tikrai nėra. Viskas sutvarkyta, Senvagė, Laisvės aikštė, labai viskas gražiai sutvarkyta tiesiog. Panevėžys stipriai augo, gražėjo, plėtėsi, nauji gyvenamieji rajonai, nauji prekybos centrai, nauji parkai, viskas gražėjo. Man tik tai gražėjo, aš labai džiaugiuosi. Miestas gražėjo, prisimenant vaikystę, nors man ir vaikystės, aišku, buvo mano miestas, jis buvo gražus, bet dabar, nu ką, labai gražios pasidarė gatvės. Pėsčiųjų perėjos, visos pėsčiųjų takai, pėstiesiams skirti visą tą kelią, dviratininkams, nu vienu žodžiu, viskas sutvarkyta. Žiūri gražus miestas palikęs. Tai va, nu, man jisai toks pasikeitęs, jisai vis tiek likęs toks žalias, visas jaukus, nu tai mano miestas. Labai keitėsi, atsirado labai daug gražių naujų vietų, atnaujinta Senvagė, atnaujinti parkai, tikrai labai pasikeitęs miestas, išgražėjęs, daug žalumos, žalia pas mus, tikrai labai gražu. Mano akimis yra darbštų žmonės, tvarkingi, draugiški, linksmi, žingeidus, mėgsta meną, mėgsta grožį, mėgsta gamtą. Vieni pikti, vieni geri, vieni smagus, kiti liūdni. Na, įvairių žmonių yra Panevėžyje. Linksmi, nuoširdus, geri, savi. Mūsų miesto žmonės. Kaip ir visur, gal yra ir gerų, ir blogų, ir piktų. Visokių yra žmonių. Tikrai nuoširdus ir draugiški žmonės. Ir labai smagu ryte bėgant miesto parke sutikti tą patį žmogų ir su juo pasisveikinti. Žiemą slidinėjant slidinėjimo trasoje sutikti visai nepažįstamą žmogų, su juo taip pat pasisveikinti. Tai tikrai draugiški ir nuostabų žmonės panevėžiečiai. Nu visokiai yra. Yra piktų ir gerų ir draugiškų. Ir ištikimų, ypač, nu, tiesiog bendravime, kas liečia, yra daug kas nori bendrauti. Kiti nenori, bet idėja, bet aš manau, kad pasikeis. Šiai dienai žmonių yra daug piktų iš tikrųjų. Nebėra tų, kad visi ten linksmai. Ten var daug surūgusių su tokie be nuotaikas. Kadangi dažnai būnu miesto parke, ten daug pastebiu judančių žmonių, tai sakyčiau, kad Panevėžiečiai yra aktyvus ir sportiški. Miestui norėčiau palinkėti ir toliau augti, klestėti, o miesto žmonėms būti savo miesto šeimininkais, tausoti
tai, kas yra sukurta. Ir panevėžiečiams norėčiau palinkėti dar daugiau šypsotis. Daugiau dar plėstis, gražėti, aukti, didėti, daugiau žmonių pritraukti, daugiau jaunimas, va dabar paskutiniu metu žiūriu labai kažkaip taip, ar sugrįžta, ar jie iš kažkur grįžta, bet šiaip tai didėja mūsų miestas, nu va tu ar palinkėčiau aukti. Optimizmo, o daugiau tai miesto valdžiai palinkėčiau įdėti nors kažkiek pastangų atnaujinti autobusus, viešai transportą, nes tikrai nebegerai. Panevėžiui palinkėčiau ir toliau aukti, toliau plėstis, toliau pritraukti daugiau gražaus jaunimo, kad jaunimas baigęs mokslus pasiliktų arba bent jau sugrįžtų į Panevėžį ir kurtų čia savo ateitį. Miestui, kad toliau taip ir tobulėtų, klestėtų, o žmonėm, kad būtų geresni ir nuoširdesni. Būti aktyviems ir toliau tobulėti. Palinkėčiau, kad būtų vieningi, stiprus. Toliau, kad pramogas klestėtų Panevėžį, kad būtų super Panevėžys. Miesto šventės proga geros šventės, gražių renginių. Nu ir kad toliau taip miestas gyventų, puoštųsi, klestėtų.